Sveiki visi žiūrovai, žiūrintis laidą. Dabar ką noriu pasakyti tokį dalyką, kad nesuklystumėte ir negautumėte baudos. Dabar jau kurie žiūrite laidą, tai dabar šiuo metu yra nebegalima neryje gaudyti, išskyrus tam tikrus ruožus, tiek su plūdinės, tiek su dugninės, su viskuo, nes pradėjo plaukti lašiša ir prasideda lašišų nerštas. Tai va, šita laida yra sufilmuota 29 dieną, tai yra berods pirmadienis, tai buvo ar antradienis, dar tada, kada buvo galima žvejoti su viskuo. Tai va, tai neapsigaukit chebrytę ir nenuvažiuokit bet kur, neatsistokit su plūdė, kad negautumėte baudos. Tai tiek žinių, o po draudimo kitais metais visi vėl galės daryti tą patį, kaip aš dariau, arba pasiskaitykite taisyklės, nes upė turi tam tikrus ruožus, kuriuose galima tikrai žvejoti tiek su plūdė, tiek su dugninė, kiek žinau, man atrodo, nuo Nemenčinės metalinio tilto vadinamo prie iki Buivydiškių, man atrodo, netgi toj atkarpoj galite ir dabar žuvauti, kol užšals ledai. Tai va, taigi tiek žinių ir gero žiūrėjimo jums. Štai rytas prasideda taip, nuo žvėrių mano džiūjumi vedžiojimo. 4 ryto, dar tamsu. Išvedu šunis. Griebsim dviratį. Ir važiuosime pasportuoti. Labai greitai kažkaip atvykau, seniai važiavęs buvau dviračiu, tai net nesitikėjau, kad ant tiek greitai galima atvažiuoti su dviračiu, tai 15 minučių gal netgi užtrukau. Čia visur taip gaunas nuo kalno, tai sau lėkė, ką gerai, leisimės nuo tilto ir ruošimės žvejybos vietelę. Dviratis mane vežė, dabar aš jį turiu nešti nuo laiptų. Gerai, plentinukas, tai lengvas dviratukas. Viskas čia gerai. O, neres. Dar net per anksti atvažiavau, tam su dar plūdės nematysiu. Bet kol įsipakuosiu, kol ką, gal bus pats tas gazas. Rytinis Vilnius. Žalesis tiltas. Gražiai apšviestas. Viskas taip atrodo. Visai gražu. Čia jau, kaip matot, mano visi daiktai. Dviratis. Tašytė, kurią esu rodęs. Kuprinė. Čia mano visi daikteliai sudėti, žiauri geras daiktas. Tai va. Ir meškerytė, o čia neris. Bandysiu ankstyvą rytą pasižvejoti šiek tiek su plūdinė meškerė, su lengva plūdinė meškerė. Tai va, tokie va reikaliukai. Reikia susidėti daiktus ir bandyti. Sveiki draugai, su jumis žūklės kanalas Fishing with Style ir turim ankstyvą rytą, aš esu prie žaliojo tilto ir atvykau šiandieną, o ten matote mano daiktus, atvykau šiandieną prie neries. Prie neries su plūdinė meškerė. Atvykau su dviračiu, nusprendžiau šiandien tokį rytą padaryti tokį, keliausi anksti ryte. Galit pasižiūrėti epizodą, tai buvo 3:30 ryto, išvedžiau šunis, tada parėjau namo, susidėjau daiktus ir ką, už dviratuko, irgi vat matote epizodą, ai ne, dar buvo taip, galvojau, važiuosiu su mašina,
Bet kažkaip taip persigalvojau. O, turim ir sportininkų ryte. Kažkaip taip persigalvojau, kam su tą mašiną, reikia su atviručiu pabandyti, 100 metų nevažiavęs. Kai jūs smagiai, žinokit. Ir tokia pasidariau trasą, sakau, atvažiuosiu 10 km, nusprendžiau pasportuoti. Tai va, tai 5 km link Neries ir 5 km bus atgal. O kadangi, kad 5 km atvažiavus prie Neries, matom sportininkų, ne iš vienas toks ankstyvas, nusprendžiau, atvažiuoju 5 km prie Neries, tada porą valandėlių pažvejoju, sakau šeimynai, pagauti aukšlių. Labai sunelis susimanė aukšlių, nukalvoju, kodėl gi ne, nu pabandysim. Tai pasidariau vakar namie jauką, irgi užsidrekinau, viską susitvarkiau, kad nereiktų čia vargti prie Neries. Ir pasiruošiau gyvus, tai dzikelius, musės lervą, kaip tik dabar galite pasižiūrėti epizodą, arba bendrai, nu jo, pasižiūrėkite epizodą, kaip aš juos ruošiau, o aš dabar negaišiu laiko, eisiu, susiruošiu meškerę ir bandysiu pradėti žvejybą. Vakarienę gaminu. Daromės iš vakaro pinkus. Va. Iš dėžutės išpilam. O čia jie buvo. Išpučiam. Kad jų vienų nebeliktų. Pasiimam jauko. O, fiderinė zera kaip tik. Labai gerai. O šito jauko va įsipiliam. Iški žiūri drėgnų. Pravalysim. Įpilam jauko į dėžutę. Jauk. Ir visi šitus pinkus. Jauka. Ir esmė yra paprasta, kad šitie pinkai valgys jauką. Ir labai ilgai gyvens. Ir visą šitą reikalą reikia va uždarom. Ir namo į šaldytuvą. Tai viskas. Ir 2 mėnesiam beveik turėsit pinkelių, nes jie jau ką valgo, jie nemiršta ir labai ilgai gyvena. Ir kvapas pačio pinkelio bus toks kaip ir su jauku. Galit kokiu mėgstat jauku gaudyti, į tokį ir įdėti. Toks ir jūsų pinkas pasidarba. Nu, dėka. Lygiai tokio pačio kvapo pasidarys. Tai va. Tai va, gyvus masalus bei jauką pasiruošiau namuose ir įsidėjau į tokią tašę. Tai yra šaltkrepšis. Į šitą patį šaltkrepšį dėsiu ir žuvytės. Į vidų yra įdėta baterija. Tai va, pažiūrėkite. Čia yra paruoštas jaukas. Čia yra gyviai masaliukai. Tai masaliukai yra padaryti su jauku, pinkai, kažkada jau minėjau. O čia yra maišelis žuvytė įdėti ir iš kameros įdėtas vadinamas elementas. Čia dabar šalta, šalta. Jeigu pagausiu žuvį, dėsiu šį maišelį ir jis bus šalta, šalta. Tai va, nusprendžiu pagaudyti aukšlių ir noriu nudžiuginti šeimyną iš ryto. Tai va, tokie va dalykėliai, dabar pajaukinsiu šiek tiek ir tada susiruošiu meškerę ir pradėsiu žvejybą. Biški duosim
duosim kvapo žuvytėm. Jeigu jos čia apsipranta, tokį debesį paskleisim, čia iš toj vietoj sukasi vanduo. O, iš karto judesys kažkoks atsirado. Tai turėtų čia ta aukšlė pradėti suktis, trintis. Ir bus gerai. Na, ar šiek tiek, o patraputį vis matysim, jeigu nekips ar biškį kibimas raminsis, tada vis dašyrinėsim, turėtų būti labai gerai. Dar šiek tiek apie šitą tašę, tai iš tikrųjų verta visiems įsigyti, tai čia gyviem asalam vežtis arba jeigu norit pasigauti kažkiek tai žuvies, kad jinai būtų šviežia ir ne išteštų, kaip sakoma, ir tai labai yra geras dalykas, va įsidėti maišą, bateriją vadinamą iš kameros ir čia bus visa temperatūra. Įsieksim kraštus, paliksim tokį kardelį, va čia vadedam žuvytę ir kaip sakoma, parsivešit šviežią skanę žuvį namučio. O žuvis pradėjo vaikščioti. Ir pajaukinau. O iš karto jau matosi ratiliukai žučiu. Reiškiasi, jau kas dirba, viskas gerai. Na, turbūt pagausim kažką. Pasiruošime meškerytę. Kaip sakoma, rytelė. Užsidėsim rankenėlę. Ta vieta, kur pajaukinau, žiūrli kažkas ir trinasi aplinkui. Meškerę naudoju 4,20 m, šiaip būtų gerai, aišku, čia išsijuoks iš manęs naudot botą, bet aš pasiėmiau savo mačą, sakau, gal jeigu priekrantėje biškį nekips, gal tolimesnio metimo reikės, tai kažkaip nusprendžiau. Tai plūdėlė va tokia, 0,75 gramo ir muselė. Susirašau muselę, mažytė tokia. Šita muselė yra UV. Šviečianti, tai iš pradžių pabandysiu iš vis be jokio masalo tik ant jos gaudyti. Kol naktis, sakau, gal kips ant UV. Taigi, susiruošiam mačą. Sakoma, susitvarkom. Gerai, ryte dar nieko nėra žmonių, dabar darbo diena šiandien. Sakau, atvažiuosiu porą valandų, kol čia visi atsigaus, kol pradės lysti iš lūvų. Išk, sakau, pažvejosiu. Tai va. Nu ką, reikia pakelti švinelius į viršų, kad būtų kabliukas tokio laisvo, daugiau skendimo. Pabandysim ant nieko, pažiūrėsim, kaip plūdė stovi. Plūdė stovi gerai, viskas tvarkoja, aišku, gal nelabai čia matosi, nes plūdelė mažytė. Tik ant muselės nekemba. Na štai. Tikslas, kaip sakoma, vykdosi, pažiūrėkit, kokia gražia aukšlė. Neriešiai priebės gražios aukšlė. Nu, ar pirmoji? Ir tikrai gan visai stambi. Tai toks, sakau, tikslelis pagaut apie kokių 30
aukšlių. Tikrai vėšiuosi namo, pasikepimui, prižadėjau vaikų. Matom, viskas veikia. Dar iš tikrųjų tamsu, žinot, labai pradės švist, bus geriau, bet bus geriau matyti, dabar net tas plodytės matosi per to tamsumą, kaip sakyt. Na, gal pritrauksiu. Kitoj pusėj salatis daužo geras. Šiaip rytį įdomu prie upės. Judesio yra. Žiūrėkit, kokios gražios aukšlės. Antra. Toliau paleidi, gaila dar nesimato, dar biškį tamsu. Bet kokia stambi graži aukšlė. Įdomu, kiek centimetrų jinai. Šiaip gerulė. Nu, svarbiausia, kad viskas taip, kaip sugalvojau. Kol kas viskas vyksta teisinga linkme. Štai va, plūdelė. Plūdelė 0,75 gramo mažytė tokia. Aukšlių žvejybai būtinas atributas rankšluostukas. Visose žvejybose bendrai būtina. Kad ištraukus. Sakoma, būtų kur įdės gylis kokių kemcemų. Bandom toliau. Žiauriai smagus dalykas. Jo, sakau, valandėlę vieną kitą. Labai fai. Žuvytės kimba, nuotaika gera, sakau, dar rytas, dar 5 ryto dar Vilnius miega, o aš jau ir 5 kilometrus atmyniau, jau sportas ir žuvies jau pagavau. Kitoj pusėj geras salatis daužo
iš ryto. Oi, turėjau gerą kažką. O čia irgi būna užsikabina šapaliokas. Traukit, kai duosiu. Sunku patraukti, bet nei kabliukai čia jam paruošti, nei ką, nu tai. Kad aš jį pagausiu. Buvau du įkirtęs, bet tai atsikabino. Nedidukai tie šapaliokai tokie, bet smagu. Šapalas, jeigu ką jūs tiek, jeigu žinot, negalima imti jų bet kokių 30 cm, jeigu norit pasimti. Tai aukštė yra 5 kg, neribojamas kiekis, varykit kiek norit. Žiauriai gerai. Žiūrėkit kokia riebi žuvis. Tikrai faina. Taip rytą praleisti yra nėra smagiau. Nu, taip savo. Ir varom vieną po kitos. Tikrai graži. Stambi aukšlė. Liuks dalykas. Tai va. Sakau, kažkas miega rytais, o kažkas žvejoja, kažkas sportuoja. Ir tikrai verta keltis, žinokit, tikrai verta keltis. Kas Vilniuje gyvenat, arba šiaip prie upės kažkur, važiuokit. Nerealus rytas, iš tikrųjų emocijų daug, pasikrausit visai dieną energijos. Na, dabar šiek tiek apie įrankį, kaip ir minėjau, tai va, plūdelė lengvutė 0,75 gramo, švineliai, va, vienas peliai plūdė. Žiūrėkit. Kitas netoli kabliuko. Ir viskas. Pati meškerė, va, įvardi mačiukas mano, 4 m20 m. Paprasta ritelė. Šiaip realiai būtų netgi smagiau gal su botu gaudyti, bet kažkaip. Sakau, gal va, pagauti reikia aukšlių 30, sugalvau pagauti, jau turiu 18. Tai va, nebedaug liko, 12 dar žuvyčių ir namo. Ir gaudau gerą pusvalandį. Tai va, valas, paskui gali laidos įdėsiu. 16, viską susilmuosiu, ką naudojau, kokius kabliukus, kokį valą, kad būtų viskas visiems aišku. Bet yra toks dalykas, kad kai rodai daiktus eigoje, labai atsiranda daug komentatorių, nu, ne to, kad daug, bet yra. Ką čia reklamuojat, ką čia reklama. Bet aišku, šiaip realiai atsiranda daugiau komentarų ir gerų. Kas per įrankis, kur pirkot, kur įsigijot, koks įrankis. Kadangi tų komentarų daugiau yra gerų, tai nežinau, kažkaip reikia laviruoti tarp gerų komentarų, kaip aš sakau, ir tarp nuvalgę vykelį, tarp gerų komentarų ir šitų. Ir tiem, kuriem nepatinka, tai nusprendžiau daryti paprastai. Pačioj laidos eigoj apie įrankius mažiau kalbam, šiek tiek užsimenam, o tiesiog rodom žvejybą visą laidą. Kaip atvykstam, kaip ką, kaip žvejojom, kaip žuvytę gaudom. O jau laidos pabaigoj jau visiškai gale, parodom. Vėl yra aukšlė. Čia linksminimis. Parodom, ant ko gaudėm, kokie įrankiai,
kokie valai, kokie kabliukai. Ir taip jūs, žiūrovai, galėsit pasirinkti ir žinosit, kad jeigu norit sužinot apie įrankį, tai žiūrit laidą iki galo ir pačioj jums gale viską pamatot. O visoj laidoj tikrai nerodysim įrankių nieko ir taip, manau, įtiksim visiems. Tiek tiem, kurie nenori reklamos, tiek tie, kurie, kaip sakoma, norite sužinoti, kokius įrankius naudojam ir taip toliau. Ir visi būsim laimingi. Tai va, kam įdomu įrankiai, žiūrit iki galo, o kam įdomu tik laida, tiesiog žiūrit laidą, įrankiai prasideda, viskas paprasta, išjungiat ir nežiūrit. Tai va, ir manau, būsim visi patenkinti. Dabar apie pačią žuklę. Tai, kad ir aukšlė atrodo stovi paviršiui, bet aš darau, jeigu gylio 30 cm, tai aš darau 50 cm ir plūdyti eina. Tada va, švinelis vienas viršui, toliau. Ir matot, daug reikia laisvą valą paduoti. Pavyzdžiui, visą gylį padarai, kad, pavyzdžiui, 30 cm, tai paskutinis švinelis, kad būtų kokį 28. Ir paskui laisvą pavedi kokį dar 20 cm, kad ta švinelis eitų paliai dugną, arba netgi galima padaryti ant dugno, kad jis ridentųsi, tuk, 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 tuk. O šitas laisvai plevesuotų pats galas. Ir va taip labai gerai. Tada didelė aukšlė kažkodėl taip kimba. Jis paliai dugną reiškia sridena ir nuo dugno ima. Tai va. Tokia sistemėlė. Viskas paprasta. O ar verta aukšlė jaukinti? O kaip? Kimba čia ir be to jauko, bet realiai, kada pajaukiniai, jinai susikoncentruoja gal į vieną tą tašką tokį. Tai va, daug greičiau galima pajaukinai, 1, 2, 3, 4, 5 aukšlės, vėl ramu, vėl pajaukinai tašką, vėl 1, 2, 3, 4, 5, nes tada greitai, tada gali greitai jas gaudyti. Tai va, toks to jaukinimo yra ir pliusas. Dar keletą pagaunu namučio, dėsim žaislus ir judėsim. Tai va, tai va. Dabar apie patį pravedimą, vat, gal parodysim. Kadangi vienas esu sudėtingiau, bet čia vat, matot, vat, sukasi vanduo šitoje vietoje. Tai yra, labai yra gerai mesti plūdę. Kur vat, šiek tiek srovės ir prasideda ramuma, kad jie vos neštų. Taip neša, tai vat, pats geriausias, pati geriausia vieta, gal pabandysiu parodyti. Va, dasitraukim, vat ir srovės, kaip sakoma, pradžia ir pabaiga, ta riba, kur ir srovė prasideda ir baigėsi, vienu žodžiu. Nu ir viskas, tą plūdę šiek tiek va prilaikom. Ir savo tai va, paleidžiam. Visa technika, čia labai viskas paprasta. Na ką, dabar kaip minėjau, greitai apie įrankius. Taigi viskas čia labai paprasta. Dėžutė. Matėt ne kartą mūsų laidose. Jaukas. Kita dėžutė. Pinkeliai. Dzikeliai.
tada valas. Pavadėlį šį kartą nedėjau, bet jeigu dedu, tai va 0,12 dedu. Pagrindinis valas 0,16. Dabar ant jo ir gaudau realiai. Tai va. Ir kabliukai vakar dariau. Muselės pats susirišau rankom. Savo. O kabliukai va 16-18 numirė. Ir viskas. Paudelė lengva. Kaip matėm. Tai laidos. Ir įrankis. Ir įrankis va toks va. 4,20 vardį marš, noriu tašyti. Mano laimikis. Gražios lyvos jau. 25 vienetai, dar pagaunu 5 ir viskas šalta, viskas gera, kaip šis laiko šalti, patikėkit man. Šviežias, ką nežiūrėjau, pasirešim, o dabar užsigam. Ką, dar dažvėjosim. Ir namo. Na kągi, šia gražia žuvelė, kur yra 36, sakiau 30, bet paima azartas, dar vieną. Ir taip įsižuvauja, kad kaip sakoma, čia negali sustoti. Viskas pusė 7 ryto. Renkamės daiktus, jėdam ant dviračių, važiuojam namo. Šeimynai iškepam žuvies. Bus labai geras pusrytis. O aš būsiu ir pasportavęs, ir pažuvavęs, ir į darbus. Ir į darbus lėksim. O ką čia? Bus labai smagiai praleisęs rytas, tai susidedu daiktus, sėsiu ant dviračio ir judėsiu namo. O jūs, ačiū, kad prenumeruojate, ačiū, kad žiūrėjate. Ir ar tikrai verta važiuoti aukšlių? Kai kalbėjau su Edvardu, sako, kokių aukšlių? Kur tu, sako, važiuoju? Mariau, sako, visi bėga nuo jų. Sako, ai, žiauriai smagi žvejyba. Ir sakau, čia sportas. Daug kibimų, daug metimų, daug kibimų. Ir tik tai jauko. Tikrai pabandykit, va, kada ryte ar vakare ateikit su plūdėle prie upės kokios, nu, nerealiai smagu ir tikrai verta. Emocijų daug, pasikrausit, tai va. O šiandien ką, ir pasportavęs, ir pažuvavęs, ir judu namo iki kitų sekančių kartų. Ir susitiksime kitoje žvejyboje. Gal atvažiuosiu prie Neries, vat kokį rytą su spiningėliu pasivaikščiot, bet tai tada sėsim į kokį autobusą, išlipsim vienam gale, įlipsim kitam ir grįšim namo. Ir pabandysim gal su spiningu kažką suvilioti. Tai ačiū dar kartą uždėmesį, iki ir būkite laimingi, nežino nei uodegos. Na žiūrėkit, kai viskas kompaktiškai susideda, ir šaltkrepšis ir viskas ras. Ir važiuosim namo, kuprinytę ant kupros, kaip sakoma, ir namo čia važiuos. Atrodo, ką tik buvom gamtoj. O čia jau visas judesys.